pirmąją Europos badmintono čempionato dieną Kęstučiui Navickui išsipildė optimistinis scenarijus. Labiausiai nerimavęs dėl pirmųjų kovų, geriausias Lietuvos badmintonininkas bent jau iki rytojaus gali jaustis ramus. Turnyro 16-finalyje lietuvis po dviejų setų kovos 21-19, 21-14 palaužė Norvegą Stainerą Klauseną ir pateko tarp 16 geriausių senojo žemyno badmintono atstovų. Psichologinė prasme buvo labai labai svarbi ta pergalė, todėl tai gal ir buvo tas lūžio taškas, kad nes tie pirmi susitikimai dažniausiai būna sunkoki, kol pripranti prie salės, kol viską. Tai čia džiaugiuosi, kad pavyko išlošti ypatingai pirmam turė, tai aš pirmą varžo. Kęstučio treneris Juozas Špelveris liko patenkintas savo auklėtinio pasirodymu ir teigė, kad pirmosios kovos iš sportininko neatėmė daug jėgų. Mes važiavom į šitą čempionatą, sakydami, kad šitos dvi pergalės, vidui savo sakydami, jos būtinos. Ir iš tikrųjų viskas prasideda nuo rytojaus. Tikras mūsų čempionatas, dėl ko mes čia atvažiavom. Mes atvažiavom kautis dėl medalio. Kęstutis pasaulio reitinge 63. Aukščiausiai karjeroje jis buvo pakilęs iki 43 vietos. Vienintelė Lietuvos atstovė moterų varžybose Akvilė Stapušaitytė pasirodymą čempionate baigė jau po pirmojo susitikimo. Burtai Lietuvė suvedė su viena pajėgiausių pasaulio žaidėjų Hong Yan Pi. Po dviejų setų kovos 5-21, 9-21 pergalę šventė Prancūzijai atstovaujantį sportininkę.